Че болсас? Пославчунаму шеймininkas. Tas, kieno žodis visada būna paskutinis. Tas, kurio paliepimai turi būti vykdomi besąlygiškai. Prieš 3 mėnesius šiuose namuose apsigyveno 15 drąsių ir ryštingų žaidėjų. Jie atsinešė 15 paslapčių, kurias buvo pasiryžę saugoti iki galo. Norėdami tapti žymus, norėdami laimėti, jie paukojo savo privatumą. Jie žaidė, kad mums patiktų. Ką tik pro namo duris išėjo paskutiniai žaidėjai. Vienas iš jų netrukus bus paskelbtas žaidimo nugalėtoju. Tačiau balsas jo nebepasveikins. Namas lieka tuščias. Galbūt kada nors dar prasivers namo duris ir jį žengs nauji žaidėjai, atsineždami naujas paslaptis. Ir viskas vėl prasidės iš naujo. Namas atgis, o jame vėl virs aistros. Galbūt tuomet balsas ir vėl sugrįš. O dabar balsas atsisveikina. Tai viskas. Kol kas.